Sveikas, šį video remia enebo.com žaidimų parduotuvė. Čia gali įsigyti ne tik skaitmeninius, bet ir fizinius žaidimus savo turimai konsolei. Panaudojęs mano nuolaidos kodą Prefis, gausi 3% nuolaidą visam savo skaitmeninių žaidimų krepšeliui. O jei sugalvosi palepinti savo konsolę ir įsigyti fizinį žaidimą, jiems suteikiama net 10% nuolaidą panaudojęs kodą Prefis10. Su šiais nuolaidos kodais ne tik kad papildomai sutaupysi, bet ir paremsi šį kanalą. Įsigyk savo norimus žaidimus už mažiausią kainą. Ačiū ir gero žiūrėjimo. Sveiki visi, čia su jumis Prefis ir yeah boy, mes sugrįžtam į Subnautica, Below, Zero, I don't know, užtrukom, padarėm apie metų laiko pertrauką ir, oh my god, čia kiek dalykų pasikeitė, apie metus laiko, šiek tiek mažiau negu metus laiko, nebuvau šitam žaidime, čia buvo begalė atnaujinimų, net pasikeitė visa šio žaidimo istorija. Galima sakyti, aš nežinau, kiek jinai pasikeitė, bet žinau, kad yra dabar nauja istorija. Tad nuo šio epizodo mes istoriją pradėsim, galima sakyti, iš naujo. Negalima sakyti, o mes pradėsim istoriją iš naujo. Nes, kaip matot, nėra seivo. Rašo visur įspėjimus, kad žaidimas yra perkuriamas ant naujos istorijos. Dėl to, nes vienas iš šio žaidimo istorijos kūrėjų liktais paliko kompaniją. Dabar istoriją kuria kiti žmonės. Ar kažkas tokio, aš realiai labai labai nesiekiau, labai nesigilinau į tą visą reikalą. Bet žodžiu, nauja istorija, nauja pradžia. Tad iš karto tada nieko nelaukdami šokam į šį žaidimą, kurį mes pradėjom žaist seniau. Ok, start new game. Galim pasirinkti, aišku, survival. Ir tada tiesiog pradedam iš karto, va štai taip. Subnautica Below Zero, we back in this game. Po tiek daug laiko. Ok, pažiūrėsim, kiek čia pasikeitimų yra. Žinau, kad buvo nemažai update'ų, tai tikiuosi dabar jau bus daug labiau išdirbtas šitas žaidimas, nors jis vis dar yra labai ir leksas, tai... Turbūt gali būti ir nemažai bugų ir dar, tipo, istorija dar nėra toli gražu baigta šitam žaidime. Bet ja, epizodų galit nuo šio laukt. Vėl pradėsim žaisti žaidimą, aš jau seniai norėjau sugrįžti, bet vis laukiau, kas bus su ta istorija, laukiau va šito va būtent update išleidimo su nauja istorija. Ir kadangi šį update dabar išleido, tai tiesiog pagaliau aš jį galėsiu pažaisti. Alright. Tai juodas ekranas. Girdžiu kažkas sirenas. Paspaus bet kurį mygtuką, what did? Ok, bet kuris mygtukas. You sure you wanna go through the storm? If you crash, we can't wow. Die for you. I know. I need cover from that sentinel. Tikrai pasikeitė pradžia. Tipo iš kosmoso dabar nusileidžiam. Dude. God damn, čia visiškai kitokia istorija. What? Approaching 45-46 speed. Mes vejamės meteoritą? What the hell? Life pod deployed. Nesupratau, ką mes čia bandėm padaryt. Bet mes krentam dabar visų greičių į žemę. Okay, okay. Aš neatsimenu... Kas buvo praeita, tipo, istorija? Man atrodo, mes tiesiog stoty atsiradom, atsikėlėm. Aš jį gal mes nusileidom iš dangaus. Ir įspiriam tą daliuką šitą. Enjoy your stay? Mes nukritom iš dangaus, dude. Oh my god, kas čia daris? Šaudo čia iš visur. God damn, ką man daryt? Ok, ten yra kažkoks podas, matau. Holy shit. What the hell, dude? Ok, yra dar va tos gėlytės visos matau, kurios tikiuosi manęs nevalgys. Labą dieną. Aš jūs pažįstu, aš jūs žinau. Jesus, čia kaip koks antras, čia mane kaip į kokį karą paleido, dėl to jau. Keisninga. Jesus, visai kitoks žaidimas. Net pažįstu. O, ok. We have boobs. That's good. Iššokam į vandenį. Čiagi Subnautica, ne Battlefieldas. Let's go. Jesus, čia visur meteoritai. Eik, tu savo kaip pasikeitė šito žaidimas, god damn. Visai kitas reikalas. Dabar mes jau nieko nebeturim, tai mes viską išnavo pradedam, o pingvinai dar plaukė. Po vandenį viskas dar panašiai, bet čia tai toliau meteoritai krenta. Tikiuosi, kad tiek kažkada nustos krist. Va yra mūsų podas jau paruoštas šitipo, turbūt, kai atsitrenkiam. Nežinau, kodėl mes vėjomės tą meteoritą.
Ok, mes esam plodę. Fiber mešą galim darytis. Ok. Tap press. Kažkai yra entries. Čia turbūt dar yra kažkiek pokalbiai, kurie turbūt nėra įgarsinti spėjo ir jie turbūt ateity bus įgarsinti. Aš nežinau, kiek čia tos istorijos vapščia pabaigtai yra. Bet ja, mes galim darytis pirmus daiktus, mes galim pasidaryti oro tanką, žodžiu, first aid kitas yra, čia matau naują išvaizdą, ar nežinau, lygtais, iškiai kitaip jis atrodo. Ok, mes nieko nebeturim. O, dar pastebėjau, pas mus HD rodo 100 šilumos. Ok, to tikrai anksčiau nebuvo. 100 šilumos. Ai, tipo, mes dabar galim sušalt lygtais. Matau, jau dabar jau sninga, ne meteoritai krenta. Palaukite, jeigu mes išlipsim ant kažkios salos, tai tipo mes pradėsim šalt ar kažkas tokio? Aš noriu biškį pasižiūrėti, pasibandyti šitą reikalą. Okei. Okay. Jo, žiūrėkit, mažėja tik pat temperatūra. Dabar mes dabar jau galim pagaliau sušalt. Kas, aišku, nėra labai gerai. Tai reiškia, mums reikės kažkokio tai kostiumo turbūt susišildyti ar panašiai. Slipam į vandenį, vanduo pasirodo yra šiltas, tai mes kol kas būsim vandenį, bet į išorę labai nelipsim. Ir va, kai nuvarai vandenį, tada mes prarandom jau degonį. Tai dabar biškai ir kadas pasikeitęs, dabar keitinėsi. Taip, gerai, nuo ko čia pradėjau? Aš taip seniai nežiūrėjau subnautikos. Goddamn, aš net pabiršku, ką čia reikia daryti. Mes turim storage'ą, kuriame nieko nėra, ir mes turim savo šitų gaminimo aparatų. Ir ką mes turim, galim pasigaminti, ir dabar kažkoks mums objective kažkas reikia pasižiūrėti. Made it to this planet, landing was a bit rough, but I don't think Altera spotted me. I hit from the satellite, the drop pod deployed with gusto, I just have to find it and get settled. Then I'll be able to get to work. Tai mes čia kažkaip pabėgom iš stoties? Ar ką mes čia bandėm padaryti, pabėgom iš stoties ir dabar mes čia galėsim tipo įsikurti ir kažką darysim, kažkokią mes misiją turim, nes aš tiksliai nežinau. Bet reikėtų va šitus va dalykus vis pasiskaityti, šitus logus, tada labiau susipranti, ką mes iš viso darom. Aš dabar to visą naują istoriją ir aš visiškai niek nesuprantu, mane iš kosmosų numeti ir daryk ką nori. Mums reikia pirmą pasidaryti šitą O2 tanką, mums reikės fino ir kaip jie gaminasi iš ko, reikia titanimo ir fiber mešą. Kaip fiber mešas gaminasi, by the way? Fiber mešas. Ai, iš šitų koralų. O mes galim pasidaryti peilį. Ja, mums peilio irgi reikia, tai va, mes susidėjom visus dalykus, kurių mums dabar labai labai reikia. Įkvėpsim biškį degonis ir pirmiausia, turbūt, aš titanimo pasigaminsiu. Pirmiausia, mums reikia titanimo ir sėdų. Taip, pasieškom titanimo. O titanimo mes rasim turbūt nesunkiai, kiek žinau, subnautikoj. Neturėtų būti labai labai sunku. Plepa koperis iš karto. Aš titanimo norėjau, ne koperio paveldiu. Bet kai reikės mums to koperio, tai mes nieko ten nerasim. Tai yra lietuviškai vario, kas nežino, kas yra koperis. Plepa, mums žiauriai reikia to degonės tank, nes plepa, mums labai trūksta degonės ir aš nieko nematau, kai dangų žiūriu. Jėzus, netgi keista sugrįžti iš žaidimo po tiek laiko. Mes net neturim su kuo nuskenuot, mums reikės ir skenerį, mums viską reik pasidaryt. Oh shit, mums reikia daug dalykų dabar pasigaminti. Viskas nuo pradžių, čia kaip žinai, čia kaip Minecraft'e, va pirmą vietoj medžio kirtimo, mums reikia dabar kirsti šitus akmenis ir ieškotis copper ir stone'ą. Sakau, stone'ą reikia titanimo. Titanimas yra subnautikos stone'as, cobblestone'as, taip galima vadinti. Titanimas yra pagrindinis resursas, kurio mums labai reikia. Tikiuosi, čia labai daug ryklių neplaukia, nes aš visiškai neginkluotas. Lapučiai? Nežinau, kokių čia naujų priešų pridėjo. Bet aš jų sutikti nedoriu. Reikia prisiminti, kad šitas žaidimas yra ir šiek tiek baisus. Aš baisių žaidimų nelabai pernešu, bet čia turbūt... Čia tas yra atvejis, kai aš galiu žaisti siaubo žaidimą. Jei tai yra subnautika, aš galiu žaisti. Toks nėra, ne tai, kad čia yra labai baisus žaidimas, bet tiesiog baisiausiai yra ta nežinomybė, kad tu gali kažką sutikti, tu tiesiog kaip pirmą kartą sutinki kokį padarą ten tamsiuose vandenynuose, nieko nėra baisiau. Bet po to, žinai, kai pranti, tai ir susidraugauji su tom visom gyvatėm, nežinau, ką mes čia galim ryklių sutikti. Rykliai tai jau nebaisu, va pirmą kartą, kai subnautikai žaidžiau, tai tada jau tikrai bijau ryklių visokių ir panašių padarų. Copper wire galim pasidaryti, man reikia silicon rubber. Dabar galėsim pasidaryti peilį. Va, turėsim dabar mes peilį. Peilis yra šiaip gana svarbu apsigint. Po to mums reikia pasidaryti skenerį, tai mums reikia baterijos. Jaučiu, mums reikia copperio ir ribbon plant. Tai dabar ne iš grybukų, iš ribbon plantų darosi. O ribbon plantai, man atrodo, auga kažkur čia apačioj. O, pačiekinsiu. Čia prie pat dar yra staunas. Nice. Ribbon plantai dažniausiai augdavo po mumis.
Jep, aš dar atsimenu, nepasikeitė šitas dalykas. Va, čia jūs augate, ne parazitai. Aha, aš iš jūsų batarkės pasidarysiu. Jo, dabar mums galim bateriją pasidaryti. Jep, baterija, ateik pas mane, prašau, ačiū labai. Ir po to mes galim pasidaryti skenerį. Skenerį šiauriai yra svarbu. Ačiū. Wow, kas čia parodyta prie to skenerio? Ačiū, jaučiu power lygį dabar rodo taip geltonai. Nice, okay. Good, good, good. Gerai, turim skenerį ir peilį. Dabar mums reikia fiber mesh'ą pasidaryti. Tai dabar, kadangi mes turim peilį, mes dabar galim eit ir prisikirst tų vainų. Ne? Kur tie vainai buvo? Kurioje čia pusėj? Man atrodo, ar šitam žaidime padidino render distance, nes aš anksčiau taip toli atrodo nematydavau. Gerai, toks jausmas, kad padidėjo visos vandenynės. Tai prasiplėtė mano visas akiratis. Ha. Wow, freeze! Please don't freeze! Baigės ta puga jau pagaliau. O čia dar matau, žiūrėkit, meteoritai dar vis krenta. Gerai. Nenukrypstam nuo misijos, dabar mums reikia pasigaminti pradinius daiktus. Čia mūsų šitą epizodą kaip ir užduotis. Susigražint vos ne ką turėjom. Ačiū. O, beždžionė. Ne jonkink. Šitas beždžionė žiauri jonkino daiktus. A, kiek man mažai degonės, reikia vėl kvėpt. O, god damn it. Aš jau čia dar viską turiu dabar skenuoti iš naujo, nes nieks nenuskenuota. Jau čia nusiskenuosiu vainus ir taip toliau, visus šitus dalykus. Jep, man dabar viską reikia skenuot. Aš būsiu dabar smalsu tie dora, ane? Ir tave reikia skenuot. By the way, tave ne tik skenuot reikia, tave reikia suvalgyt. Labas. Tik nenujankink mano skenerio, ačiū. Būtų labai baisu, jeigu pavogtų mano skenerį. Beždžionė! Eik iš čia! Eik iš čia! Ten kažkoks beaconas, by the way, yra. Emergency supplies. Reikės ten būtinai nueit. Man reikia maistą pasimt. Jep. Kas čia vyksta? What the hell? Kodėl čia raudona? What? Oh. Shit. What is happening? Beždžionėlė, eik iš čia, nu. Aš jau tai nuskenavau. Dink iš čia. Jinai žiauriai nori mano nuvoks skenerį. Kur namai? Jep, coral shelfai. Čia man atrodo, mes kol kas esam gana saugiam biome. Ir mūsų neturėtų suvalgyt. Bet mes galim padust. Kas iš viso darosi? Čia raudona, tai mėlyna, tai puga, tai dar kažkas. Baisiai. Visokių pugų atsirado. Beždžionė, eik iš čia. Po velnių. Jau savo rankutėm plepsena. Aš tau duosiu. Aš toj tave nuėjau. Matot, jau su rankom jau nori paimt. Jau nori paimt. Ate, viso gero. Viso gero. Viskas. Bye bye. Niek tu nepaimsi. Kol kas man atrodo, čia yra saugiausia vieta. Ką mes laikysim šitoj bazėje, tai turbūt beždžionės nenuvoks. Vienam būtų tas beždžionės. Man atrodo, jam naujų animacijų pridėjo, nes anksčiau jas va taip rankutėm nedarė, žinot. Dabar, kai kažką nori pavogti, tik ima, atrodo, tos rankelės tik tai juda arčiau tavęs. Jausmas, kad viską nuvoks. Jau čia išsikepam tada mėsytę, nes mes ir valgyt norim, visai pamiršau, kad mums reikia ir valgyti ir gerti, taip toliau, žodžiu, mes žiauriai lepus esam. Taip ir mešą pasidarom. Tai mes jau pagaliau galėsim po vandeniu normaliai nardyti, nebūsim tokie pririšti prie paviršiaus. Va, turim dabar odų tanką. O, atsirakinam repair toolsą. Nice, tai mes tipo gamindamės į kitus daiktus, atsirakinam kitus daiktus. Ir jo, nice, šitas žaidimas realiai nemažai patobulėjo nuo paskutinio karto, kaip aš žiūrėjau. Jep, nedaryk skylės čia dais. Čia bus vienintelė saugi vieta, mes nenorim jas prakiurdyt. O, galim suvalgyti po šitas sėklas ir gausim 10 odų. Mes galim deguonį nešiotis. Very nice. Dar šitą galim suvalgyti, bet mes tikrai nenorim jo valgyti. Man atrodo, mums reikia palaukti dienos ir tada mes varysim pažiūrėti, kas yra va štai tenais. Va štai tenais, toj vietoj. Nes ten kažkoks yra mūsų supply cash. Tai mes pabandysim jį pasimti ir pažiūrėti, kas ten. Ką mes iki tol galim pasigaminti? Mums reikėtų biškį turbūt susitvarkyti šito inventorių. Mums reikia dar finus pasidaryti, kad galėtumėm greičiau plaukti, nes kol kas mes žiauriai esam lėti. Ir reikės tada dar su skeneriu prasinešti ir nusiskenuoti ir pasidaryti tą plaukimo aparatą, nežinau kaip jis vadinasi, nesimat, bet glideris kažkoks liktais. Sea glider, liktais jis taip vadinasi.
Gerai, greičiau tą dieną. Gaila, mes negalim jokios lovos pasidaryti nieko, tai mes tiesiog turim laukti tada, kol ateis diena. Ir laukia žiauri, žiauri, jie apsiniaukia ir dar tamsiau ir dar man atrodo žaibuoja ir aš labai nenoriu naktį. Nežinau, ar ten labai toli iki to beacono, 250 metrų. Lema kaip žaibuoja, bet jau švinta, okei. Okay. Jau švinta, mes turbūt tada biškį užvalgom šitų žuvų ir tada lekiam iki to pointo. Okei, okay, užvalgom, atsigeriam ir galim tada judėti link ten. Ne žuvytė, gerai, judam tada iki šito supply cache ir pažiūrim, kas ten yra tokio. Čia kiek daug kristalų. Nice. Turbūt nusijonkinsiu. Čia. Kuo, šitoks? Ai, čia jau čia kažkoks pingvinas. Okei, okay, radom kažkokį saitą. Ką mes čia dabar turim? Turim kažkokį pultą. Data download recorder, čia dar kažką gausim. Ką mums čia davė? Gerai, kompasą gavom. First aid kitą gavom. Nežinau, čia flera liktais gavau. Jep, čia kažkas fleras. Ir daugiau nieko. Man atrodo, čia kažkur ir kažkas mane suvalgyti nori. Gal ar ne, gal čia šiaip tai baisus garsai. Ir dar yra beaconas. Aha, aš jį galiu pervadinti. Turbūt jį kol kas paliksiu, noriu šitą vietą žinot. O, dar viena yra dėžutė, nice. Vandens dar radom. Okei, okay, reikėtų čia biškį... Va, matau, dar yra gliders, tai mes čia viską aplinkai prasiskenuojam, apsižiūrim. Tada grįšim, parsinešim viską į bazę. Gerai, prasiskenuojam tada dalykus. O ten, matau, yra glideris. Dar daug dėžučių visokių yra. Va, esi glaidas, mums jo labai reikia. Tai viską, ką galim, prasiskenuojam, graf trepas, okei, okay, galbūt panaudosim, galbūt ne, lapė, žanė, eik, tiek ko neturiu. Turiu tau tik peilį. Dink. Nuvokė mano peilį. Turim tai, atiduok peilį. Eik tu šik bež, sakiau, jinai nori nuvokti, žiūrėk, nuvokė mano peilį. Aš grinai pasidarysiu ginklą, aš tą nušausiu. Nieko prieš, bet aš ne, man nepatinka vagis, va, paimė ir nuvokė mano peilį. Jie sako, apsižiūrė, bet nekreipiam dėmesį į tą bežionę. Galėsime į kuką iš jos vėl nuvokti tą peilį. Tiesiog reikia saugotis. Nes ką laikai rankoje, jos visat nuvogė. O, ir vėl žiūrėk. Nu, come on, dude. Gražink. Aš tą papjausiu, sakiau papjausiu. Ei, dar kartą voksiu, aš tą papjausiu. Na, dabar žinosi viskas. O dabar jau tikrai žinos, kad iš manęs geriau nevokti. 30 seconds. Ką dėmit? Mane viskas išplaško to bežionė, viskas nuvogė peilį ir aš turėjau gaudyti ir kol gaudau, man degonis pasbaigė. Okei, okay, tada pažiūrim, kas čia. Dar giliau mes galime eiti, mes čia randam tiesiog maisto botonėlių. Čia auksų, kristalų, žodžiu, visko tada mes pasiėmam. Daugiau aš lygtais nematau, man reikėtų dar paieškoti siglaido. Visus augalus prasiskenuoti ir taip toliau. Žodžiu, mes labai daug čia darbo turim. Man atrodo, dar čia vienas fragmentas. Ai, čia graf trapas. Bet vis tiek prasiskenuojam tada. Ok, atsirakinam, siglaiderį dar turim. Siglaiderį mums dar reikia vieno fragmento. O, radau, man atrodo. Nice. O, dabar galėsim normaliai judėti, ačiū dievui. Gerai, man atrodo, mums tik tiek ir tai reikėjo, tai mes galim grįžti tada į bazę ir žiūrėt, kaip jį pasigamint. Dar čia giliau galim varyti, bet aišku, kol kas mes to daryti nenorim. Jei, suprantu, 30 sekundžių gerai kyla į viršų. Dabar mushrooms kitaip visai atrodo, pažiūrėkit. Na, dabar mes jau jų surinkt negalim. Dar vienas fragmentas, bet mes gausim jaučių titanimą. Pasimsim, inventory full. Okei, okay. Tada grįžtum į bazę, mums reikia inventory dabar įsivalyti viską. Aha. Čia Jėzus, dabar kiek mus visko daug turim per daug, šitus kol kas sudedu. Seliai, mes iš jų galim pasigaminti jau čia, ko mums reikia. Pažiūrim tada, kaip gaminti siglaiderį. Ir ko mums tam siglaideriui reikia dabar? Lubrikanto, copper wire, baterijos. Okei, okay, supratau. Lubrikanto turim, dabar reikia copper wire pasidaryti. Copper wire irgi nebus sunku. Ir dabar reikia baterijos. Tai tikiuosi, kad jau ataugo tie kažkokie augalai. Iš kurių mums pasigamint bateriją, baterija gabinasi iš koperio ribbon plant. Tai mums reikia susirast dabar ribbon plantų dar, čia kažkur apačioje lygtai saugoje. Ne, atrodo jų nėra, tai jie dar netaugo, arba tam niekados netauks. Reikia man tu susirast plantų, jau čia bus čia kažkur netolė. Va, yra vienas. Reikia jos prasiskenuoti, nedegink. Yra ribbon plantai, va čia va yra pora, tai dar porą ir paliekam.
Gerai, pasitarom bateriją ir turėsim siglaidą. Dabar galėsim daug greičiau judėti. Ir va, dabar galėsim plaukioti daug, daug greičiau. Very, very nice. Pagaliau. Reikės pasidaryti daugiau baterijų, nes kol kas, man atrodo, mes tų baterijų niekaip negalim pakraut. Čia pilna tų siglaid fragmentų, eik tu savo. Šiaip tiek jų daug nebūdavo. Būdavo biškiai reikėdavo paieškoti, žinot. O dabar va, už kiekvieno kampą. Bet man atrodo, mes iš jų gausim titanimu. Jep, mes bent jau titanimą galim iš jų gauti, tiek to. Nieko tokio, kad jų pilna. Nes aš jokių piktų padarų nematau. Jūs atrodo, nesat pikti lygtais, ane? Galiu aš tai paskenuot? Ar galiu? Gerai, Pinakaridas jisai vadinasi, Pinakaridas. Mes galim realiai pažiūrėti tabę. Vėl nori jonkit bežionė, gerai, dabar su šitu galim labai greit pabėgti nuo jos. Pinakardas. Jo, Pinakardas nėra visiškai pavojingas, kaip ir anksčiau, man kaip iški pavojingas, bet dėl to, kad jisai iš mūsų vogė, jūs pažiūrėkit jo veidą. Na, tikras vagis. Man atrodo, jis nesikandžia, jis tiesiog nori viską iš manęs pavogti. Daugiau nieko pavojingo mes dar nesutikom, man atrodo, niup. Čia dar kažkai yra dialogai, kuriuos aš žiūri tingiu skaityt. Nors gal pasiskaitom tiek to. Dabar man šiaip įdomu gana šitą istoriją. Žodžiai, jie rado kažkokį padarą užšalusį ledę. Kažkas keisto šitą planetą yra. Ai, mes dar kompasą pasidarėm, tai galim ir dar kompasą pasidaryti. Kompasas gana naudinga, nes tada žinosim, kuri pusė randasi. Bus labai pravartu keliaujant po žemėlapį. Va, kompasas yra, tai mum reikia pasidaryti šitą va. Copper wire. Va, mes copperio turim ar neturim? Antra, mes copperio neturim. Gerai, mums reikės kompasą pasigaminti ir mums dar reikia wiring kito. Tai wiring kitui mums reikia silverio susirasti. Okay, mes silverio kol kas neturim, o silveris būna gana giliai arba biški tolo, kaip apalaukus, jau kur galim sutikti viskių padarų. Nemeluosiu, naktį nėra gana jauku čia plaukiat. Seniai aš čia lankiausi iš tose apylenkėse. Toggle map. O, mes galim mapą išjungti. Very nice. Smepas labai užstoja vaizdą. A, pagaliau dangus giedras. Matau, kad čia yra kažkoks mėnulis. Dar lyg tai čia buvo labai didelė planeta dar kažkur, bet nežinau, turbūt čia sukasi aplinkai. Jo, aš dabar čia šiek tiek plaukė netoliesio savo bazės kažkur 100 metrų atstumų 200. Ir žiūrėsiu, ar galiu rasti silverio. Bandysiu šiek tiek ir giliau paplaukti, man atrodo, va čia kažkur galiu rasti silverio būna. Reikėtų dar va šitus visus dalykus. Žodžiu, čia labai daug skenavimo ir daug plaukiojimo. Ačiū už deguonį. Bežionė, nenuvok mano transporto priemonės. Ir va čia va visokių yra dušin. Kukalakoši. Sea monkey nest. Čia bežionės listas. Radau tavo namus, jie vagė. Radau tavo namus. Ką jinai čia turi įdomu? What? Kažką nuvogiau. Apšvarinau vagį. Čia dar kažkai fragmentai yra, what? Laser cutter fragment. Čia fragmentų privogus. Gerai, gal mes judam iš čia, kol nepamatė bežionį. Man deguonės trūksta, tiesą sakant. Va, žiūrėkit, kokia didelė planeta. Oh my god. Gali paviršiu biškį baisoka. Kas nepridėjo čia kokių padarų. Ką aš čia pavogiau, tiesą sakant? Sea monkey egg. Tai aš galiu irgi tokią bežionę. Sakė, prastas oras pareina. Tai mes tada judam į vidų. Tai mes šį kiaušinėlį nuvogėm. Tas bežionės. Ar aš labai toli esu nuo namų? 100 metrų. Dar galim paplaukėt, kol turim energijos. Mums reikėtų biškį žemiau žiūrėtis, ar nerasim kokio silverio. Aš einu tiesiog pasižvalgyti. Man reikia pasieškoti silverio. Man atrodo, šituose būna silverio. Titanimas. Koperės, goddammit, man reikia silverio. O ne, čia creeperiai. Ai, kičikt. Ir dar vienas creeperis. Visai pamiršau apie šitus creeperis. Bet čia gali būti gerų resursų. Oh my god, kiek čia beždžionėlių. Eikit čikt, beždžionėlis. Eikit čikt. Va, jis tam lizdėj yra, nežinau ką jis čia daro. Jis negali išplaukti ar kas jam yra. Davai, sprok. Oh, shit! Oh my god. Kažkaip jis ištrūka, buvo pasibukinęs, ar kas te? 30 seconds. Gerai, palašė lizdą iškirtu. Tada deguonės vėl inšaunam. Gerai, kad mes čia turim deguonės, ačiū. Mes tik koperį randam, ga, dėmit. Va, gal čia bus silverio. Yes, radom silverio, tai pasirodo, čia yra silverio labai labai gerai. Gerai, man reikia kitus daužyti, ne šitus. O, man tokių va reikia.
Jep, ir dabar... Yes, radom Silverio, tai gerai, mes dabar galim grįžti atgal ir pasidaryti kompasą. Ar dar kažką... Seek fluid intake. Čia žiauriai daug lūto, aš net nenoriu išėjti. Gerai, dabar galim pasidaryti wiring kitą, nes turim Silverio ir dabar man atrodo nesunkiai pasigaminsim šitą kompasą. Žiauriai daug mes ten resursų prisirinkom toj dobėj. Jep, turim kompasą pagaliau, žiauriai nice. Ačiū, dabar žinosim kuri pusė randasi, šiaip gana pravartė informacija, labai faina. Nu ką, pasidarėm tada jau pradinius dalykus mes. Žiauriai faina sugrįžti realiai iš tą žaidimą. Ypač kai čia belenkiek naujo stuff ir visas tos nežinomybės. Ne, mes kol kas dar tik aplinkui biškį apiplaukėm. Ir turbūt kitose epizodose toliau bandysim čia gerinti savo gyvenimo sąlygas, įsikurt. Galbūt jau kada ir mum leis bazę statytis. Nežinau, mums dar reikia nemažai praskenuoti, surasti dalių. Ir išnaršyti šitus visus tamsiosius vandenynus, kur turbūt mūsų laukia ir nemažai dar padarų. Štai toks tada sugrįžimo epizodas. Jei nori daugiau ir jei patiko šis epizodas, bent šiek tiek, tai nepamiršk, kad paspaus like mygtuko, užsimiot kanalą su varpeliu ir... Ja, tada. Ačiū, jog žiūrėjot ir susimatysim kitam video. See ya. Čičiuk.